Pirmiausia, norėčiau pasveikti Lietuvos rytą su pergale. Jie buvo tikrai visą galvą to verti. Puikiai žaidė, puikiai jų pergalė. O ką dėl rytojaus varžybų, tai nežinau, stengsimės, kovosim, griūsim dėl kiekvieno kamuolio ir bandysim paimti tą trečią vietą. Prašau klausimų. Po savo patirtos traumos galėsi žaisti? Taip, taip, tikrai galėsiu. Buvo sumušimas, tik tai nieko baisaus, manau. Padėjimo metu ten stumtelį ar kas atsitiko? Nežinau, pajutau iš kelieno turbūt Valančiūnas, nes biškai pataikė kaštelio, tiek ir tai reikėjo, skausmas. Treneris Riga po rungtynių praeitų sakė, kad Votsonas labai grubiai žaidė, jam buvo leidžiama grubiai žaisti, kaip dabar jūsų varžovo oponentai aukšto ūgį. Ar šiaip? Nu, ką aš žinau, to normalus tas krepšinės, vyriškas ir turi būti biškai grubesnis, biškai reikia pasistumdyti, įdomiai taip ir žaisti. Nemanau, kad teisėjai palaikė būtent kažkurią daugiau komandą. Manau, vienodai švilpė. Taip, dauguma tų žaidėjų mūsų jaunų šioje arenoje žaidė pirmą kartą, gal tik Kalijovas yra žaidęs toje arenoje, tai žodžiu, didžia dalimi jie tik į areną jau išsigandę buvo. Ne tiek ryto, kiek pačios atmosferos tos, kadangi jauni žaidėjai. Nu taip, nu, reikėjo šiandien labiruoti mums. Aišku, prieš rytą kažkur tai, nu, tikėtis, gal ir nesitikėjom pergalės, todėl reikėjo labiruoti. Kadangi nedaug žaidėjų, rytoj rungtynės skaitom svarbesnės. Ir reikėjo kažką tai daryti, kad žaidėjai liktų dar jėgų žaidėjams rytdienos rungtynėms. Suoliukas trumpas, ypač aukštesnių žaidėjų. Turim tik Širinską ir Dimšą, kurie šiandien žaidė turbūt po tris kėlinukus, daugiau net. Buvom priversti laikyti. Nu, pralošėm stipresnėje komandai. Rezultatas gal galėjo šiek tiek būti ir jeigu, sakykime, iš vienų rungtynių čia būtų, gal rezultatas galėjo būti kažkiek tai mums šiek tiek švelnesnis, bet kadangi rytoj laukia rungtynės, tai, kaip sakau, šiek tiek ir teko pasitaupyti. Prašau klausimą. Ir rytoj treneris šansų yra? Tai visą laiką šansų yra. 2007 metais kaip tik mes Klaipėdoje prieš Šiaulius laimėjome. Nepaieškos, kad atsakinis solelis gerokai trumpesnis negu Šiaulius. Nu tai va, pagrindinė mūsų bėda ir yra tas, kad trumpas solelis ir dar tie, kurie ir žaidžia irgi su smulkiom traumom, kai kurie žaidžia jau tikrai atiduodami visi save. Jeigu taip iš tikrųjų jiems reikėtų nerungtyniauti, augintis tas traumas. Bet vyrai nori tikrai dalyvauti per polį šį ketvirtą. Jiems yra svarbu pirmą kartą gyvenime, atiduoda visas jėgas. Stengsimės rytą.